Dėl to labai nepergyvenčiau kažkaip man tie amerikonai, kad jie ten labai kažką ten stipriai gintusi, aš kažkaip labai stipriai to nemačiau. Lietuviai, taip, aišku, gali jas paus, bet aš kažkaip dėl to, žinok, nepergyvenu, aš labai pergyvenu dėl jų polimo ir lietuvių gal, Kelinas sako, jo, ten 3-4 opcijas, bet jie labai puikiai gina tas perdimų linijas visas ir reikės prisitaikyti prie to, nes prie kitų komandų atrodo, ten tie dydžiai, ten tų rankų pločiai ir visa kita yra visai kito lygio ir kurie perdami praeina prieš kitas komandas, prieš Ameriką ne visą laiką praeina. Matėm ir šiandiengi prieš Juodkalnį atrodo normalų perdimą duodo, jie tiesiog žino, gudriai atsistoja, visai kiti greičiai, visai kiti ilgiai rankų ir patipina ir tiesiog perima, nubėga į greitą ir man atrodo, kad čia svarbiausias bus dalykas, ko atrodo, kad Lietuva neturėjo problemų su klaidom kol kas šitam čempionate ir pakankamai su to neblogai susitvarko. Tai čia aš manau, kad pagrindinis akcentas bus ties tuo. Mhm. Ir galime priminti, kad šiaip jau JAF rinktinė su